Edition. Перемены с трамплина точно тоже. Перемены с чем-то Edition. Перемены с плюс с трамплина с помер дашем. Дешне вьемы. Дальше с дашем, дешне стук. Трамплина сейчас не мед дашем, перемена силка, стук, брейк, трамплина дешне стук. Чем-то дешне до плюс лайки. Чем-то кайре нулис, 50 дешне вьемы. 80, kairės 0, dešinės 0, ilgas 70, kairės 0, ilgas 1, 130, dešinės 2, ilgas, kairė 1, plus, 100, oba, kairės 0, 130, dešinė 1, 130, kairė 2, plus. Asfaltas, galima tiek pulteliu. 120. Yeah. Dešinė 0, 120, kairė 2 plus. 300. Žvyras, už antros pašiūrės, kairė 4. Dešinė 3, jautis. Šimtas 30. Kairė 3, plus jautis. Šimtas 30. Kairė 0, tramplinas vidurį 300. Šikanas, kairė 5, siauras. Ties troba, dešinė 1, plus. 150. Kairė 1, kabinti. 130. Dešinė 1, 80. Kairė 1, 3 greitas. 100. Kairė 3 greitas. 140. Dešinė 3 greitas. 140. Dešinė 1. 300. Finish. Dar ne čia, dar ne čia. Šeštą bėgį bandėjau jau. Jo. Molodės. I like. Čia galas silpnai suvažiavau. Tas trojkės. Čia tokios vos nekliptų. Ooh.